Juozapas Montvila, ketvirtoji serija. Kaip minėjau, Juozas Montvila buvo Vilniaus Žemės banko vienas iš steigėjų, vienas iš direktorių ir faktinis jo vadovas. 1893 metais Žemės bankas finansavo Vilniaus amatininkų mugės pastatą Gedimino 4. Trečias aukštas buvo statytas kiek vėliau. Čia vykdavo ne tik amatų, bet ir architektūrinių projektų parodos, veikė sekmadieninės technikos piešimo ir braižybos klasės. 1910 metais pastačius Liutnios teatro rūmus atsirado vientisas Žemės banko, amatininkų mugės ir teatro kompleksas. 1896-1898 metais inicijavo 4 gyvenamųjų kolonijų, tai reiškia namų bendrijų statybą gražiose Vilniaus vietose – Lukiškėse, Pyromonte, Šnipiškėse, Rasose, Naujamiestyje. Šalia Lukiškio aikštės esanti Kražių, arba dar kitaip vadinama Montvilos kolonija, vienas pirmųjų Vilniaus mikrorajonų. Šis nedidelis gyvenamųjų namų kvartalas pastatytas 1911-13 metais. Unikalus trikampio formos kvartaliukas, kuris sudaro 22 moderno secesijos stiliaus dviaukščiai ir triaukščiai namai. Lukiškių gatvės kolonijoje apsigyveno vienas ryškiausių to meto Vilniaus architektų Vaclovas Michnevičius, tapytojas Stanislavas Jerockis, Vilniaus prekybos banko direktorius Konradas Nedzielkovskis, mokslo bičiulių draugijos narys inžinierius Pranciškus Valickis, vadovavęs archeologiniams kasinėjimams Bokšto gatvėje ir kiti. Lukiškių kolonija 2021 metais suteiktas valstybės saugomo objekto statusas. Iš Lietuvos bajorų kilęs inžinierius Vaclovas Michnevičius, padedant Juozapui Montvilai, iš Peterburgo atvyko kurti į Lietuvą. Čia dirbdamas jis suprojektavo daug Vilniaus miesto pastatų ir daugiau nei 30 bažnyčių visoje Lietuvoje, iš kurių didesnioji dalis buvo pastatyta. Michnevičius 1904-1906 metais suprojektavo Turgaus halę, 1911-1912 metais miesto salę, tai nacionalinė filharmonija dabar, 1912-1913 metais Lenkų teatrą, vėliau buvo iki 2022 vadinosi Rusų dramos teatras, o dabar Vilniaus senasis teatras, Basanavičiaus gatvė numeris 13. Be šių darbų inžinierius vadovavo Vilniaus miesto gatvių, Neries krantinių miesto vandentiekio ir artezinių šulinių tvarkymui, suprojektavo Antakalnio metalinį tiltą. Juozapo Montvilos užsakymu ir jam vadovaujant 1889-1991 metais pastatytas tuometinio Žemės banko pastatas, dabar Lietuvos bankas, Gedimino gatvė 6. Projekto autorius architektas Vincentas Gorskis. Montvilai dirbo trys vilniečiai architektai – Vaclovas Michnevičius, Vladislavas Trypulkovskis ir Augustas Kleinas. Vilniuje išlikęs Montvilos namas Gedimino prospektas 17. Jame tikriausiai būtų ne vien savininko apartamentų, nes amžininkai miniai gyvenus kukliai.